Lietuvos gimimo diena. Aš esu prezidento brolio Motiejaus anūkė. Ir nesu didelė kalbėtoja, tai atsiprašau, kad truputėlį pasinaudosiu savo žodžiais. Visi mes esame kaip vieno medžio lapai, išėję iš tos pačios pradžios, vienos rankos palydėti. Šitie gražūs žodžiai priklauso Pranciškui Tamaševičiui, pasaulio lietuvių namų idėjos autoriui. Kaip vienas žmogus ilgiau ar trumpiau gyvenęs šio žemėje, palieka pėdsakus. Su pagarba ir pasididžiavimu mes minime didžiuosius mūsų kunigaikščius 1931 ir 1963 metų sukilimo dalyvius ir vadus prieš Rusų priespaudą, knygnešius spaudos draudimo metais, neišdildoma žinoma iš atminties ir mūsų Lietuvos tarybos 18 metų veikla, laisvės kovų dalyviai partizanai, bolševikų okupacijos pradžioje ir kiti didvyriai. Didelis pagarbos savo pasišventimu, sugebėjimais ryšto iškovoti Lietuvai nepriklausomybės, vienas iš tų 20 vyrų drąsių, kurie pasirašė nepriklausomybės aktą, buvo, aišku, jūsų žemietis čia gyvenančių Lietuvos pirmas prezidentas Antanas Smetona, pirmas ir paskutinis. Norėčiau pacituoti Kazio Binkio žodžius iš 1934 metų leidinio skirto Smetonos 60-mečiui. Ne iš puikių dvaro rūmų, ne iš garsios bajorų giminės yra kilęs mūsų prezidentas Antanas Smetona. Gimė ir augo paprastoje sodžiaus Bakužėje neturtingo ūkininko šeimoje. Laikai buvo sunkūs. Tomas Vaižgantas rašė, mūsų tauta šiaudiniai pastogiai susigūžusi, graudžiomis dainomis, pasakomis, raudomis, nyko ir mažėjo. Tik išliko toje pastogėje lietuviškas žodis, lietuviškos tradicijos, lietuvių kalba. Neturtingo sodiečio Jono Smetono šeimoje, 7 vaikų šeimoje, 6 augo Antanukas. Šeima dirbo sunkiai. Avėjo pačių pintomis vyžomis. Dėvėjo motinos išaustais milais, drobėmis trinyčiais. Kepurės tėvas pats vaikams siuvo iš kraliukų kailiukų. Mėsos gabalas būdavo retas ant tokių stalo, taip pat ir pyragas, galbūt ir taip ir šventės. Tačiau sveikoj ir gražioj aplinkoj augo berniukas protingų dorų tėvelių auklėjamas ir globojamas. Smetonų šeima, tėvai savo vaikus auklėjo ne rykšte, bet tiesiog pamokymais ir savo pavyzdžiu. Vaikai iš tėvo pramoko skaityti. Įdomu, kad jau tuo laiku Jonas Smetona buvo raštingas. Jisai mokėjo skaityti, mokėjo rašyti ir sodžiaus kaimynam parašyti galėdavo ir prašymus, ir skundus caro valdžiai. Vaikai vienas nuo kito mokėsi. Pirmiausiai tėvas išmokė Igną, Ignas išmokė Motiejų ir taip toliau. O Antanukas, žymą ant pečiaus tupėdamas, jisai mokėsi iš vyresnių vaikų ir išmoko pats. Ir vis nuo tokie ramybės neduodavo, norėdamas mokytis. Matyt, kažkas viduje jo buvo traukė mažai prie knygos, kėlė ir kvietė ieškoti kažko tai šviesesnio, kažko tai gražesnio. Sunkus buvo Antanuko kelias į mokslus. Ir laikas buvo sunkus, ir kelias buvo sunkus. Mano tėvelis pasakojo, kad jo tėvelis Motiejus nešdavo Antanuką per klampius miškus į Daujėnus, ir dar jis buvo labai stiprus Motiejus,
Jisai dar ant pečių įsimesdavo porą maišų bulvių, kad Antanukas turėtų ką valgyti. Savo tėvo pavyzdžio jis mokėjo ne tik pasiryšti, bet ir ištverti, nes tikrai buvo sunku. Niekas tada negalvojo, kad šiam vargingo ūkininko trobeliai ir gimusiam berniukui teks baigti aukštuosius mokslus, išaukštinti savo apylinkes ir būti, pagaliau tapti pirmojo atkurtos Lietuvos prezidento. Daug yra rašyta apie Antano Smetonos veiklą. Praeitais metais buvo Kauno Antano Smetonos gimnazijoje pravesta tokia moksleivių ir pedagogų konferencija, skirta taip pat 140 metų prezidento Smetonos paminėjimui. Ten dalyvavo ir Ukmergės Antano Smetonos gimnazijos moksleiviai ir mokytojos dvi. Noriu pasakyti, kad buvo labai įdomi ir labai tikrai turininga ta konferencija. Moksleiviai patys ruošė pranešimus, patys netgi filmuotą medžiagą demonstravo. Jie patys darė tyrimus ir įvairiais aspektais, žodžiu, įvairiom temom rašė, buvo labai labai įdomu ir tikrai ir vaikam, moksleiviam buvo labai įdomu ir naudinga ir taip pat buvo klausytis labai įdomu. Tampriai bendradarbiaudamas su Jonu Jablonskiu, kuris laikė Antaną Smetoną savo geriausių padėjėjų, su Tumu Vaižgantu, jam teko pakelti visi sunkieji atkuriamos valstybės darbai. Žinoma, jis dirbo petis į petį su kitais šviesiais Lietuvos žmonėmis. Mano tėvelis dažnai kalbėdavo su mama ir aš girdėdavau, būnant Sibirė, dažnai kalbėdavo jie apie tarpukario Lietuvos politinį gyvenimą, apie kultūrinį gyvenimą. Ir galbūt todėl aš nuo pat mažens girdėdama ir kažkaip labai gerbė prezidentą savo dėdę tėvelis. Jisai man pasakojo net tokį atvejį, kaip jisai prieš karą, prieš pat karą, prieš 40 metus, jisai tėvelis mano studijavo Čekoslovakijoje. Ir vienas dėstytojas, grafologas, sako, nu, bet aš jums galiu pasakyti pagal raštą, žodžiu, charakterį ir taip toliau, intelektą. Ir tėvelis sako, aš turėjau dėdės laišką. Ir aš paėmiau ir padaviau vietoj savęs, kaip ir savo reiškia, padaviau, atsako, pažiūrėkit mano raštą. Ir tas grafologas pasižiūrėjo, sako, ar čia tikrai jūsų raštas? Tėvelis sako, nu, jisai sako, žinot, šitas žmogus aukšto intelekto, didelių gabumų ir čia turi būti didelis žmogus. Tai tėvelis tada tik tai pasakė, kad tai yra Lietuvos prezidentas. Ir įkvėpti tų idėjų turbūt, nes tėvelis mano niekada nebuvo, jis visada buvo optimistas ir jisai tikrai galvojo, kad nepriklausomybė Lietuva atgaus ir tai kada. Aš klausydama ir kiti mes vaikai susibūrėm į tokį būrelį, eidavom į kalnus, nes mes gyvenom, mūsų kaimelis, kur mes gyvenom Sibirė, buvo tarp kalnų, tarp Sajano kalnų. Ir mes perlipę per Kurinos kalną, užsikūrė laužą, sėdėdavom ir kalbėdavom ir apie Lietuvą, ir apie tai, kaip mes grįšim, ir ką mes veiksim, ir kad mums reikia būtinai mokytis, ir kad mes, žodžiu, kovosim dėl Lietuvos. Mes įsisiuvom, įsisiuvinėjom tris palmes, mažytės vėliavėlės, įsisiuvom savo vartinių pamušalę. Mes vasario 16 taip pat visada išeidavom į kalnus ir švęsdavom, ten gėdaudavom himną. Žodžiu, buvom labai patriotiškai nusiteikę. Ir netgi mes galvojom, kad grįžę mes tikrai eisim, jeigu dar nebus laisva Lietuva, mes eisim į miškus. Eisim į partizanus ir todėl mes pradėjom ruoštis tam. Ruošėmės mes. Stiprinom valią, dėmesį, mokėmės konspiracijos, susigalvojom savo vardus konspiracinius. Stiprinom valią, ką nors paslėpdavom, eidavom naktį po vieną ieškoti ir taip toliau. Tokių
Berniukai, kurie jau žinojo, turėjo supratimą, jie paimdavo akmenis, pavyzdžiui, ir mokindavo mus mėtyti granatas, kad reikės kariauti, žodžiu, ten. Nu, tokia romantika buvo. Ir po Stalino mirties, po 1953 metų, mes nusprendėm, 54 metų rudenį, mes nusprendėm bėgti. Nes žiūrim, kad jau nu, niekas neišeina, kad nesibaigė čia ta tremtis. Ir mes nusprendėm, kad mes bėgsim. O bėgsim per Sajanų kalnus. Ne link Lietuvos, bet į Mongoliją, per kalnus perlipsim į Mongoliją, iš Mongolijos į Kiniją, iš Kinijos į Taivanį. Aišku, čia mūsų buvo tokia jaunatviška svajonė, 17-18 metų. Bet mums atrodė viskas labai paprasta. Mes, negražu sakyti, bet mes iš mokyklos įlindę naktį pasivogėm kompostą, pasiėmėm žemėlapį, aišku, tas žemėlapis buvo labai tokio mastelio, kad mums atrodė, nu kas šiandien yra tik tiek iki tos Kinijos. Ir žodžiu pasiruošėm, pasidžiovinom džiuvėsiu, ten kas kokį mašinukų gabaliuką, kas ką. Ir rudenį, rugsėjo 13, kai moksleivius vežė į kolchozą bulvių kasti visus, mes taip nusprendėm, kad mums labai tinkama proga. Kadangi mes nevažiuosim ten, tai mokytojai manys, kad mes namuose pasilikom, nu gausim, aišku, pilos, kai jau grįž nuospilos, o tėvai pagalvos, kad mes kolchoze. Ir mes tikėjomės, mes taip apsiskaičiavom, kad mes per 10 dienų turim pasiekti Mongoliją. Nu ir mes išėjom rugsėjo 13 ir kaip tik tai buvo, pirmas sniegas iškrito. Tai va tokia mūsų ar laimė, ar nelaimė, kad mūsų pėdsakus užsnigo. Nes vakare jau mūsų pasigėdo. Dar pamiršau pasakyti, mes kūrėme eilėraščius. Mes rinkom visokius atsitikimus, ten, nes buvo daug šeimų, kurių partizanai miškuose ir žmonės pasakodavo ir dainas dainuodavo. Tai mes rašėm, rinkom ir mes išsinešėm su savim didelę tokią, nu, kad mums atrodė, kad čia yra didelis turtas, mes nuvešim tai į Ameriką. Ir tad mes išėjom ir kaip užsnigo mūsų pėdsakus, o vakare mūsų pasigėdo, tam kaimelyje buvo 4 medžiotojai, rusai, vietiniai, kurie laikė po 5-6 šunis. Tai o komendantas, tas, kuris mus prižiūrėjo visus tremtinius, kas savaitę rinkdavo parašus, kad visi vietoje, kad niekas niekur nedingo. Ir tuoj pat pasklido žinia, kad nėra, trūksta 3, nėra. Pirmiausia, vieno pasigėdo, paskiau, kas čia dar ir mes 3 reiškia. Ir tada paėmė tuos medžiotojus su šunim ir jie išėjo. Bet mes buvom, žodžiu, girdėję, kad ten buvo už 25 km tokia kirtavietė, kad pro ten praėjo Čingischano takas, tai jisai užkariavo Sibirą. Ir mes vis kalbėdavom, o būtų įdomu, o būtų įdomu, nueit pasižiūrėti, kaip ten, kas ten, ar ten likė, kas ar nelikė. Tai tėvai ir visi nusprendė, kad mes į tą vėjo pusę ir į tą Čingischano taką, žodžiu. O mes kaip tik tai buvo toks didelis kalnas, ten visur kalnai, bet toks buvo plikas, uolotas kalnas, vadinosi Babija Pečia, moterų liūdesys, nes jį sunku buvo lipti. Mes perlipom per tą kalną, pasistatėm tokią iš šakų palapinę ir ten pernakvojom. Tik tai nekūrėm laužą, nes galvojom dar čia per arti. O jie visai kitą pusę ir jie aplakstė paskiau visur aplinkui. Bet vat sniegas uždengė mūsų pėdas, šunys neatsekė mūsų ir mes taip ėjom tolyn. Žodžiu, čia galėčiau labai ilgai pasakot, bet pabaigom. Buvo taip, kad ten ir lėktuvas skraidė, tuoj pranešė į komendantūras, tuoj reikėjo, tuoj tėvam, tėvus žodžiu pridėbė labai ir jiem pasakė, rašykite į Lietuvą, jeigu jie atsiras, tai būtų tuoj pat siunčia atgal mus. Į visur į geležinkelio stotis išsiuntinėjo mūsų nuotraukas, kad mus greičiau pagauti ir taip toliau. Nu ir niekas nugalvojo, nu kur jie prapuolė. O mes, sako, ėjom, tai ėjom, ėjom ten, mes ir ėjom, ir lėktuvas skraidydavo virš taigos ir atskrisdavo vėl į tą kaimelį mūsų, numesdavo paketą, kad nerasta,
ir vėl skraidydavo. Ir mes lyg ir matėme lėktuvą kažkokį virš, bet žinot, tai ga. Tai ką tu ten ir žvėris ir taip, žodžiu, kad mes pasiekėm Mongoliją, perėjom Tarybų sąjungos sieną. Žinoma, mes ėjom ne 10 dienų, praėjo mėno, daugiau truputį negu mėno. Jau mes visiškai badavom, mes kilom aukštyn ir aukštyn, perėjom tarpeklį tokį, perėjom į, jau kur prasidėjo lyguma Mongolijos. Ir prasidėjo, dar kol buvo miškai, kol buvo taiga, mes laužausi, kurdavom, šydydavomės, o paskiau mes labai aukštai užkilom, kad pereiti. Ir jau ten nebebuvo medžiai, tokie buvo tik tai stagarai, mes tiesiog su kirviu daužant, kad nukirsti medį, kad pasikirsti malkų, tai tik tai stambesys toks, tai buvo toks kažkoks. Ir, žodžiu, vienas iš mūsų, tai vat, žinomas, aišku, Vitkus yra šitas buvęs jėzuitų gimnazijos direktorius, dabar jisai, aš nežinau, kaip dabar iškis vadinasi, jo, kažkaip jisai dabar yra, pamiršau, kaip tas vadinasi, jisai baigė medicinos institutą, po to stojo į seminariją ir vat jisai ilgą laiką provincijolas, ar yra toks, nu va, tai vienu žodžiu, tai jo giminaitis, mano, jo dėdė, kur mes bėgom jau, jisai jaunesnis, o čia jau buvo sunėnas. Žodžiu, ir vieną naktį jau mes visai, jau tas kastytis Vitkus visiškai buvo sutinęs, visas apkurtęs, jis buvo stambiausias, jam labiausiai batas pakenkė, ir mes išgirdom šunį lojant, po maždaug mėnesio laiko. Ir su klusom pasižymėjom, tai buvo naktis, pasižymėjom pusę tą kryptį ir kitą dieną mes nuėjom ir radom ten tokį senuką, mongolą. Nu, toks jis senukas, mums atrodė, kad jisai senukas, bet jisai žmogus, jis nuo mūsų pabėgo, nes mes buvom baisūs. Viskas, drabužiai mūsų sudegėmės, kuriamdavom laužą, į tuos, reiškia, žaryjas nustumdavom į šoną, o į tuos pelenus guldavom. Tai drabužiai buvo vienos skylės, pradžioje visi jokai skaičiuodavom, pas ką daugiau tų skylių vatinėse, ir, o po to jau tiesiog skudurai buvo, ir mes buvom juodi, nuo tų suodžių, aišku, jau paskiau ir nesiprausėm, jau ne tas buvo galvoj, žodžiu, jis mus pamatė ir jisai pabėgo. Pabėgo, pasirodo, kad mes buvom jau 7 km įėję į Mongolijos pusę, perėję Tarybų sąjungos sieną, bet aišku, mes šito nežinojom. O kaip mes paskiau sužinojom, kad ten ta siena kalnai saina, jie vieną kartą per savaitę ar ten per 10 dienų prajoja, pasižiūri pėdsakus ir viskas. O jeigu užsnigo, jeigu užpustė, tai žodžiu, mes tik paskiltai sužinojom, kai tas senukas nubėgo, pranešė, ten suvažiavo paskiau ir saugumas, ir milicija, ir pasieniečiai, ir jie mus šaudė, vieną peršovė. Bet, žodžiu, tai buvo 80 km, paskiau mes mus varėsi iki pirmos užkardos ir ten paskiau tarp dienų ir taip toliau, ir taip toliau. Bet tai buvo jau 54 metai mūsų laimė, kad jau buvo Stalinas miręs. Jau šioks toks buvo atšilimas ir dar mes buvom visi tai nepilnamečiai. Tai kai sužinojo, įsitikino, iš kur mes esam, kad mes ne diversantai, kad mes ne žmogžudžiai kokie nors nuteisti ten. Kad mes, ko mes aišku vaidinom, kad mes paklydom, mes išėjom pasižiūrėti ledinių viršūnių, nes iš to kaimelio, kur mes gyvenom, gražią dieną spindėdavo tos viršūnės ir mes, atseit, mes ėjom jų pasižiūrėti ir pasifotografuoti, pasimedžioti ir taip toliau. Nu ir paskiau mes, žodžiu, mus ten tardė ir nu, čia va taip ir viskas. Tai aš tik tai per daug gal aš čia įsiplėčiau apie tai, bet žodžiu buvo tas, kad mes likom gyvi, mums paskiau grįžus tokia bausmė buvo, kad davė po 5 dienas šluot gatvę. Taip, gražino mus atgal. Tai dienai jie gražino, jie mus ne kad gražino, bet jie reiškia mus maždaug porą savaičių jie tardė, laikė ten davokliai, leido nusimaudyti, nes gyvių buvo tiek ir tiek parduotų tokių palidovų, bet drabužių jie mums nedavė, mes su tais pačiais skudurais ir jie įsodino mus iš Ulanbatorius, važiuodavo mašinos tokius, kaip dabar trokai vadiname, iš Ulanbatorius į Irkutską. Ir mes vat, tuo
atvažiavo iki Sliudenkos, ant Baikalo krašto. Ir ten mus paleido. Vienas peršautas, mes tokie visi sudriskė, be pinigų, be nieko, o mums dar nuo Sliudenkos reikėjo važiuoti gerokai iki Irkutsko. Žodžiu, ėjom, ubagavom per namus, ėjom ir rusai gera širdžiai. Jie ką patys turėjo, jie davė, kas ten duonos kriaušlį, kas ten kokios žuvies gabaliuką, keletą rublių. Ir mes šiaip taip, žodžiu, čia ilgai ir pasakot, bet pasikapstėm iki Irkutsko, nuo Irkutsko iki Usolį Sibirskai, o nuo ten paskiau jau ten ant sunkvežimių, su sunkvežimiais ant viršaus, ant tokių bačkų, mes grįžom į tuos Taljanus, o Taljanuose ir kaip va, gandas sklinda, visų pirma tėvai ir visi tenais vietoj sužinojo, kad mes atsiradom kažkur Mongolijoje, bet vienas peršautas. Tai aišku, visi tėvai ėjo iš proto, kuris peršautas ir kaip peršautas ir kaip. Bet paskiau, kai jau mes važiavom, tai kažkaip tas gandas prieš mus, nors nebuvo nei telefonų nieko, bet mus pasitiko taip ir kokius kosmonautus. Mes išlipom iš to sunkvežimio, ėjom visi trys va taip susikabinę. Ir tas kaimelis, ir vaikai, ir maži, ir dideli, ir seniai, ir kokį subėgo, mus pasitiko beveik nešte, nu aišku, visus drabužius tuoj sudegino, mus perengė, įsimiegojom ir paskiau, taip kaip toj pasakojo, tris dienas, tris naktis pasakojom, ir pasakojom, ir pasakojom, ir mums buvo taip nusibodę, nes kardė mus po penkis, po šešis kartus ir kažkaip tas Vitkus tai buvo, jisai mažiausiai galėjo pakalbėti, nes jis buvo tiesiog apkurtęs, kad Kedrų miške, ten vietiniai sakydavo, kad Kedrų miške, jeigu pasklysta žmogus, jisai jam haliucinacijos pradeda, kažkaip ošia tas Kedrų miškas ir jam ir apkurto jisai nebegirdėjo ir kojo sutino, jau jis tiesiog, žodžiu, ir jis dar labai prastai rusiškai kalbėjo, o dar nenorėjo, tai visai nekalbėjo. Tai po kitas buvo sužeistas, tai daugiausiai mane tardė. Nu ir ten, žodžiu, bet sakau, visi gyvi likom ir grįžom. O iš saugojo tuos, ką nešė, tikriausiai iš... O ten, ką nešė, ne, tai buvo, mes po 10 dienų maždaug susitikom riešutautojus, kedrų riešutautojus. Tai jau mes buvom gerokai nuėję, jau mes iki Burek Mongolijos buvom dėję. Ir kai mes išgirdom kažkokius garsus miške taigoj, pradžioj nesupratom, kas čia dungsi, o paskiau įsitikinom, kad kedrų ten, nu, kaip zagatovka, kaip gamyba kedrų riešutų, tai tie vietiniai, jie su tokiam kuokom medinėm daužydavo į kedrą ir tada konkorėžiai krisdavo ir jie surinkdavo juos į maišus, paskiau ten veždavo ir taip toliau. Tai mes galvojam, mums reikia su jais susitikti. Mes pradžioj galvojom nuo jų pasislėpti, nes dar mes, dar 10 dienų, tai mes dar stiprus buvom, dar turėjom ten ir tų koncentratų tokių kruopų ir lašinukų dar. Bet paskui mes susirengėm su jais susitikti ir įsireiškėm, kurio mes vietoje esam. Ir tada mes pakasėm po tokių didelių kedrų po šaknynų. O aš buvau, tėvelis mamai buvo parvežęs tokį... Nu, lietpaldį tokį zomšinį ir tokį iš vidaus impregnuotą. Ir kaip jisai papuolė pas mus ten į Sibirą ir aš jį sukarpiau ir mes prieš einant pasidarėm tris tokius kaip kuprinėlės. Į vieną parakas, į kitą druską, į trečią visas tas mūsų arsenalas. Ir mes pakasėm po tom šaknym ir galvojom, kad mes paskiau iš tų žmonių grįšim, su jais tik pakalbėsim, mes grįšim ir pasiimsim ir esim toliau. Bet taip išėjo, mes jiems norėjom pasakyti, kad mes rusai. Jie iš karto mus pasakė, sako, vai litovci. Tai pasirodo, jau buvo girdėję, nes nu vis tiek, tai jau sakau, ir be telefonų, be mobilių, ir be interneto, be nieko, bet kalbos klysdavo labai. Tai jie jau žinojo, kad kažkokį trys dingo. Ir jie sako, o, nu tai čia jūs, mes sakom, nu mes. Tai jūs paklydo, tai jie išvedė mus į traktą, tokį kelią, jie mums parodė, kaip, kur, ką, ir mums jau paskiau toli buvo grįžti, ir mes nebegrįžom. Ir mes ėjom toliau. Tai žodžiu, o paskiau, kai jau grįžom, tas buvo lapkričio mėnesį, mes išėjom rugsėjį, mes paskiau jau lapkritį, tai tada berniukai ėjo ir jie rado. Ir jie atsekė tą vietą, ir jie rado, jie buvo medžiotojai ir geidavo po tą taidą. Bet buvo viskas permirkę.
kad ir kas buvo tenais, bet viskas buvo permerkė ar papelyje, nu kai kas ten liko truputėlį viduje, bet šiaip jau nieko per daug neliko. Tai va, žodžiu, kad mes buvom tokie pilni fantazijos ir entuziazmo ir tokio, mums atrodė, kad nu kas čia yra, tai mes eisim, mes padarysim, mes grįšim, mes eisim į partizanus, mes, žodžiu, viskas labai buvo lengva. Tai tiek, pabaigiant, norėčiau perskaityti Leono Milčiaus Aukščiausios tarybos akto dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo signataro eilėraštį, kuris man padovanojo. Neparklupdytas, išdidus. Kiek kartų žemintas ir kaltintas, aplietas priekaištų purvu, dorai savųjų neįvertintas, likai mums simboliu tauriu, likai žmogum, kur tauta kėlė. Valstybė kūrė savo namus, kur Lietuva lietuviui tvėrė, kvietė sulenkt darbam pečius. Be sostinės, be jūros uosto, po amžiaus priespaudos carų, kaip keršta, ašaras nušluostęs, lietuvis ėmėsi darbų. Ir kėlės kraštas, ūkis augo, šviesėjo kaimas ir žmogus, didžiavos, kad kiekvienas augo kultūros medis nuostabus. Sena Europa krizė kentė, pašvaistė žiebėsi naujų karų, tamsėjo Lietuvos padangė nuo Hitlerio, nuo Stalino planų. Kaip apsispręst, sutikti lemtį, kuriuo nuo spyglių